Йоко Колос. Давай добър пастигате Йовита и Шкауно. Амес вакарас. Noriu paklausti dviejų klausimėlių. Vienas klausimas, ar tu stovi taip todėl, kad taip reikia, ar taip tau patogu? Man taip patogu. Gerai, antras klausimas, tai ką tu darysi, bus juokinga? Ne, aš atėjau čia neprajuokinti jūsų, o labiau nustebinti. Jeigu reikės tau pagalbos, po to aš nueisiu su šitų žiedų pasuksiu, bus juokinga. Gerai, brangiau, Jovita, man atrodo, kad ką čia kalbėti, ar esi pasiruošusi mus nustebinti? Manau, kad taip. Tvarkoju, publika, ar mes pasiruošę būti nustebinti? Jovita, scena tavo. Be šitą lanką sukti ir vis likti tokia neįdegus. Žiema. Vasara daugiau pasirodymų. Bet čia tikra liepsna buvo, ne? Aš nebereikalą bijojau. Žinoma, tikra. Jovituk. Nu tai papasako, kiek tau reikia pinigų iki, ko tenais, ką perka šiais laikais aš nelikmečiai? Jėsintuvą. Pirmiausia, tai benzinas, kadangi labai brangus, tai reikia grįžti namo kažkaip. O, gerai, tai kiek kainuoja tavo benzinas? Kiek tau užtektų ant benzinui? Gal ne tik benzinui reiktų. Na gerai, tai benzinas plus dar dešrainis. Nu, gal 200 litų. 200 litų? Gerai. Pabandykime nuo Astos tuomet. Man juokinga nebuvo, man buvo pirma, žavuka, tu šitaip valdai savo kūną. Antra, kad tu įvarai man baimę su ugnim. Tai pavojinga. Mano įvertinimas, bet turėtų užtekti visgi tau. Papigiai. Dešrainiui. Bet lenkiu galvą. Ačiū. Lenkiu galvą prieš tavo užsispyrimą. Dėkui. 59 litai. Gerai, gerai. Liko 140. Tai jau dabar paklauskime Violetos. Aišku, juokų nebuvo, daugiau buvo siaubo, bet jeigu toliau taip darysi, liemuo išliks, kaklas ištys, bus rudas apdegęs ir pirmin! 100 litų! 159 litai, tai dabar belieka, kad iki pilno šventės sugadinimo, kad Vitalijus skirtų 40. Iš tikrųjų, tuo momentu, kada visos moterys plojo už tai, kad neįsuko ant kaklo, aš plojo už špagatą. 89 ir 200 litų jau priklauso tau. Aš tave labai labai sveikinu. O beje, tu ištekėjus? Labai gerai. Tai va. Tai mes jau laimėjom. Brangiai, pasveikinkite Jovitą. Ir Jovitą, pasveikink mūsų pabudę su pinigais. Sveikinu tave labai, tu laimėjai 200 litų pabudės paskolos, kurios tau gražinti, žinoma, nereikės. Sveikinu labai, pabudę.